visuomet smagu girdėti, kaip gražiai apie tave šneka. Nes Lietuvoje tai ganėtinai retas dalykas. Lietuvoje įprasta kalbėti blogai vieniems ir kitus. Ir tik tai kažkokioje akivaizdoje, kažkokių grėsmių, įtampų mes pradedame vienas kitą matyti, glaustis, jausti ir kalbėtis. Iš tiesų tokia grėsmė šiandien yra akivaizdi. Tai nėra kažkoks vodevynės ar tai cirko numeris su labai puikiais efektais ir apgaulė. Ne, tai yra tikras gyvenimas, kuris net mano atlape šiek tiek matosi, reiškia, kur aš nustebęs, kai Kaune važiuojant funikulieriumi į viršų, keli jaunoliai klausė, kur aš gavau šitą ženkliuką. Tai iš tiesų aš pajutau, kad viskas dar nėra blogai. Kad dar yra ne taip blogai, kaip norėtųsi, kad būtų. Nes tada mes vėl galime rėkauti, verkti, reiškia, vienas kitą keikti paskutiniais žodžiais. Toks jausmas, kad iš tiesų norima, kad būtų blogai, kad kasdieną būtų tik blogos žinios. Aš net pagalvojau savo svetainėje, suskaičiuoti kiekvieną rytą Lietuvos ryto antraštėse jas sudėti. Na, bet iš kitos pusės žmona sako, dažnai galbūt tavo svetainė netam skirta, galbūt ir reiškia, ta turėtų daryti kažkokią kitą svetainę. Na, nedaro kitą svetainę. Nedaro šitą, reiškia, to sąrašo, to nuolatinio nihilizmo, to nuolatinės, reiškia, nuolatinio nuopolio dvasios, nuolatinio nelaimės nuolatinės. Arba tiesiog iš kitos pusės staiga, reiškia, grėsmė, sakykime, vienos valstybės vientisumui ir šalia įdėta žinia apie tai, kad kažkas vėl pasididino lūpas. Praviškia, aš tada galvoju, tai šitie du dalykai yra tolygus. Jie vienodai svarbus man kaip piliečiui, kaip vartotojui. Ir netgi, galbūt, aš nežinau, gal abijos yra visiškai vienodos, tik tiesiog nebuvo kaip sudėti vieną ar kitos, nes neperskaitytumė, kada uždėta būtų vienas ar kito. Čia tik įvyko klaida, kad na, ta pirmoji žiniava jau po to antroji. O gal kitą kartą bus ir ta pirmoji, o antroji. Taip įvyko. Kitą dieną aš manau, kad jau yra suklysta vietomis. Reiškia, ir ta žinia yra svarbesnė, kad kažkas vėl pasididino lūsis. O kad pasaulyje vyksta dramos, tragedijos ir įtampos tos, apie kurias reikia kalbėti, aiškintis ir ieškoti, reiškia, tam tikrų susitarimų, tam tikrų nusistatymų. Tai šitas neįvyksta. Iš tiesų, šiandieną mane padrasino prezidentė. Aš turiu irgi savo kažkokius, aš kaip visuomet, patiko, nepatiko, pasakė taip, galėjo pasakyti kitaip. Elgėsi šitaip, elgėsi kitaip, bet šiandien jinai, jos pranešime, mūsų prezidentės pranešime buvo viena, man asmeniškai labai patikusi vieta, tai kad jinai pakvietė aktyviau reikštis ir mūsų visuomenė reikštis, akademikus ir menininkus. Jinai net parodė, sakė, nacionalinės premijos laureatus kažkaip išskyrė. Nes iš tiesų jų dabar yra labai daug. Artimiausių metų jūs kviesite čia bendrauti su, ne su laureatais, dėl to, kad jų bus mažuma ir jie bus labai įdomus. O dabar, kada jau daromės mes daugumą, tai dauguma niekad neįdomi. Dabar visuomet įdomas mažumas. Visur mažumas labai įdomas, o to dauguma per tą reiškia, na, jinai neįdomi, jos ir taip daug. Žmojus, bet išsiskime. Tai iš tiesų tas kvietimas, nežinau, kiek jisai suprastas, suvoktas jos pačios kaip turinis, bet pats kvietimas man labai patiko. Man pirmiausia patiko dėl to, kad jis visiškai atitiko šiandien mūsų susitarimą, ką mes čia veikiame. Atrodytų, kad jinai buvo taip pat kviesta čia, mūsų prezidentė. Nes iš tiesų tas mane labai jaudina. Aš dabar jau atsietai nuo metinio pranešimo pasakysiu, atsietai, reiškia, mane labai jaudina tai, kad iš tiesų mes tik dabar neturime na, tokio paprasto dalyko kaip nacionalinio premijos laureato klubo.
Nu gerai, po vieną tu gali daug ką pasakyti. Tu gali, kad man nepatinka turgus toje vietoje statomas, arba man patinka, kad jis statomas toje vietoje. Bet yra dalykai, kur tavęs vieno negirdi, dviejų tavęs negirdi ir trys tu esi negirdimas. Tai tada reikia būrį, reikia, kad daugiau kalbėtų. Nebūtinai vienu tonu čia dainuoti visiems, reiškia, gali ir harmonija būti, dar gražiau gal, bet intonacija. Intonacija, kad reiškia, tas būtų kartu, kad darnu būtų. Ir aš manau, kad iš tiesų tokio klubo, na, ne tai, kad aš tokio, reiškia, tik tai susirenka, kortom pažaidžia ir išgeria vyną, bet, reiškia, klubas, kuriame gali būti subrandintos tikrai ne 10, ne 15, bet nu, vieną, dvi temos, kurias tas klubas gali pareikšti arba užtvirtinti, kad išgirstų. Netgi sakyčiau, kai kada net ir vieną išgirsta, kai aš tik tai gavau premiją, tai su mini valtininkai kitai pradėjo šnekėti. Kitas santykis, pradavė, mane pamatė. Tai aš pagalvojau, jeigu pamatė, tai gal ir išgirs. Ir toj pat, reiškia, užsisakiau vizito pas merą, su kuriuo mes ir anksčiau bendraujam, tai viskas, čia tikrai viskas yra gerai. Ir sakau, yra kelios mintis, norėčiau labai reiškia pasidaryti. Viena iš jų buvo kario statyba karo muziejaus bokšte, taip reiškia. Jis sukvietė tenai visą būrį savo tų, reiškia, padėjėjų. Ir mes labai gražiai pabendravome ir sutarėm, reiškia, kad karys po metų stovė. Viskas. Dabar belieka tik kontroliuoti, čia sunkiausia. Čia sunkiausia, dėl to, kaip tie pinigai rinksis, kur jie nueis, kaip jie bus panaudoti, kas toliau ir taip toliau. Reiškia, savivaldybės visą laiką yra kažkoks toks pasiūtęs nuovargis. Arba pasiūtęs darimas kažko, ko nereikia. Tai šitie, reiškia, dalykai visuomet jos reikia, na, visuomet turėti, kaip sakant, dėmesį ir neturėti iliuzijų, kad ten viskas labai gerai eis. Tai iš tiesų, mano gilių įsitikinimų, karys reikalingas, ir kaip matot, labai reikalingas, ne tik su ginkluote kardu ar tanka, bet ir dvasinis karys reikalingas, sielos karys, sielai karys reikalingas. Jau užmygo mūsų sielos, mes dabar užsikasim tokiuose smulkmenuose, tokiuose mažuose dalykėliuose, taip susireikšminė juose. Tai iš tiesų didėjai dalykai pradės leisti, pradedam jų nematyti ir galiausiai atsidurim nuo tokioje situacijoje, kaip atsidurim. Tada reikia šaukti rėkti, reiškia, kad kažkaip, reiškia, nepasiliktume visai vienišiai. Nes pasiliksim, galiausiai, žinoma, pasiliksim vienišiai, čia ne pirmas iki, reiškia, bet bent jau, kad būtų iliuzija, kad mes ne vienišiai. Bet vaizdas būtų geresnės aplinkui. Mes bent iliuziją neturėtume tikimybę, galimybę, reiškia, kažkaip neįti gintis, neįti drąsesnį, neįti kažkaip su kažko susijimti. Menininkui šitas jausmas, aš kalbu apie tikrojo meno, reiškia, žmonės, kurių yra Lietuvoje labai daug. Jiems nėra tas aktualų, privatu jiems yra priešingai, jiems svetimai. Reiškia, jeigu jisai kūrė tik tai savo, tai jis ne menininkas, jis reiškia, yra baisus egoistas, jis savybė yra baisus. Jis uždaro savo tas mintis, jis nenori jų niekam rodyti. Poza čia yra. Kaip paaiškėja dažniausiai, galiausiai paaiškėja, tai yra poza. Man neįdomu, kaip mane įvertins. Oi, kaip įdomu. Kaip rūpi, kaip ieško, reiškia, laikraščiuose recenzijų, kaip ieško pranešimo apie kiekvieną, reiškia, Facebook'e visus išnarsto 4 milijonus, reiškia, peržiūrė, kad surasti, bent kur paminėti, būtų jo pavardė. Labai rūpi, labai rūpi, netgi labai garsiam menikui labai rūpi, kad jis būtų kažkur, reiškia, pastebėti. Pozai. Taip, kad ir atsakomybė jo, reiškia, jis negali be atsakomybės, taip, dėl to ta atsakomybė yra nuosmeninta, jis neįna, reiškia, į save atsakomybė. Ir jisai iš to, ką daro, jis nesiekė, jis nedaro iš to verslo, arba nedaro iš to, reiškia, jis nespekuliuoja to. Bet, gerbėmėjai, visas judesys prasideda tada, kada mes ir tą matome ir meno pasaulyje. Ir kultūros pasaulyje, kada mes turime nemažai faktų, kada, reiškia, menininkas su savo talentu spekuliuoja, su idėja spekuliuoja, kuri galbūt tuo metu nereikalinga.
kur iš tiesų jisai net ne visur pasvarsto, ar jo talentas apie negatyvą nepasitarnauja to negatyvo propagandai, neskleidžia to negatyvo, nedaugina, pasitelkdamas į tai meninę įtaigą. Tos meninės įtaigos jėga yra nors didžiulė. Ir su meninė įtaiga galima įdėti viską. Viską galima įdėti. Reiškia, nuo fašizmo iki komunizmo ir dar visų, reiškia, nuo liberaliausių idėjų iki nacionalizmo. Aš nežinau, abelnai viską galima įdėkti per talentą. Talentingas, reiškia, menininkas, jisai gali paskleisti taip tas idėjas, kad jis bus nepaprastai patrauklios. Štai va čia ir kyla klausimas, ar visos jo patraukliai pateiktos, talentingai pateiktos idėjos, reiškia, ar jos yra jo atsakomybė, taip sakant, atlaiko. Ar tai yra tikrai jis pasvėręs, kad šitą atsakomybę, reiškia, jisai prisima už rezultatą šitos įtaigos, šitoje idėjoje. Štai tokia mintis kyla ir aš nemanau, kad apie tai reikia kalbėti vieną kartą. Apie tai reikia kalbėti tris kartą ir kiekvieną kartą lėčiau, kad išgirstų, kad suprastų, kad suvoktų. Dėl to, kad iš tiesų tai yra labai svarbu. Aš čia nenorėčiau, reiškia, kad gerbimieji išgirstumėte iš manęs kažkokią cenzoriaus kalbą. Ir tada vyksta propagandos teatre, jūs skaitot, manau, sekat, kas vyksta Rusijoje, Maskvoje. Tai jūs žinot, kad, reiškia, yra cenzūruojamas propagandos teatras ir siūloma peržiūrėti repertuarą ir išimti visus vaidinimus, kurie, reiškia, susikerta su generaline linija. Tai žinoma, tai yra labai baisu ne dėl to, kad tai yra labai baisu, kad tai yra labai arti. Tai yra taip arti, reiškia, dabar 2 valandos skirtumas, bet tai saulė čia pat ateina ir iš ten saulė čia pat ateina, vieną kartą viena ateina. Tai va šitie reiškiniai, šitie dalykai yra labai, labai svarbu suvokti ir kai kada menininkai lengvai pateikia savo talentus. Kada aš dažniausiai kviečiamas esu dabar, žinot, toks garsus, toks reiškia reikšmingas, tai kviečiamas esu į pamatų atidarymus, į koncertus, į vakariečius. Kai kur nueinu, ką aš matau blogą vyną ir senus sausainius. Net ar paveiksliukai būna sukabinti, iškyla ir instaliacijos būna, reiškia, televizorius būtinai turi veikti, blogai įrodyti, nes tada yra, reiškia, efektas, nes jeigu gerai įrodys, tai nebus melo. Dar kažkokie dalykai, kažkokie dažutės turi padėti, o dar kažkas. Suprantu, kad tai viskas yra labai įdomu ir mes darėm, aš atsiprašau, Rudano, tai muzika Gogolio revizorių Kauno dramos teatre, rašiau išvietį. Dėl to man reikėjo kaip pakelio vandenį nuleidžia, tai geriausia yra Kauno miesto sodė, ten tualetas viešas. Tai mes ten su mikrofonais nuėjom, reiškia, ir įrašinėjom, kas ten darėsi, kaip ten visi nejaukiai jautėsi, ateina. Nu, vyrų žinoma, mes tą darėm. Dabar jau darytume moterų, čia dabar viską galima. Bet, reiškia, tada mes nuėjom į vyrų ir ateina, mato mikrofonai sustatyti. Įsivaizduojam, kaip jaustis. Bėga visi atgal, reiškia. Taip, bet mes įrašėm tą muziką, man reikėjo tokio garso, aš tada kompiuterį nebuvo, čia buvo kokie 76-70 gal metai, praeitų šimtmečio, žinoma, vyčiau. Ir įrašėm, taip pat, reiškia, tai dabar, kai kada jogas įva, kai gal nors panašaus daro, kokie nors menininkai, tai aš taip pasiklausau, pasižiūrėjau visi mūsų žaidimus. Tai va, taip kad iš tiesų, jeigu kalbėti apie baigtų šitą skirsnį ar skirių, tai mane tai labai jaudina. Gal aš tikrai esu seno surinkimo žmogus, ne visai, reiškia, pajėgus peršokti į 21 amžiaus, sakykim, 3, 4, 30 metį, net į pirmąjį. Bet aš pasitikrinu save būtent tokiuose erdvėse kaip čia. Aš pasitikrinu, reiškia, kad aš atsiviršiu internete ne tik pažinčių klubą, bet, reiškia, ir kitus puslapius, kur fantastiškų dalykų.
fantastiškų dalykų, kuriuos gali iš karto įeiti. Arba per universitetą į bazės, tai reiškia mokslinio žurnalo, tu gali pagal temą rasti, sakykime, kaip, kodėl abos ansamblis buvo toks populiarus. Bet čia ne šiandien pasakot, aš galėčiau pusantros valandos, tai pasakot su pavyzdžiais, kodėl jie kiekvieną dainą kalbėjo tokią. Apie tai, tai mane labai jaudino ir kada buvau Švedijoje, aš turėjau galimybę susitikti su taip vadinamo abos instituto darbuotojais ir mes kai ką ten, žinoma, ką galėjo jie papasakoti, tai jie papasakoti, kai ko nepasakoti ir taip aišku. Bet tai aš kalbu apie tas erdves, kuriuose tu atsidūręs, tu gali reiškia pasitikrinti, ar tu iš tiesų dar nenusenęs, nenukvakęs, reiškia, ar tu dar orientuojas pasaulyje, ar tu gali dar vat, išėti, reiškia, šiandien, reiškia, ta garbinga auditorija, aš garbingus svečius, kuriuos aš pažįstu ir ne pirmą, na, sakau, ten gynė damas, pasakysiu, ne pirmą, ne šimtą. Tai ir mes, reiškia, kalbamės apie tos dalykus, ir tu reikia. Tada aš grįžtų vėl į save, o mielas Giedriau Kuprevičiau, o tu pats, kokią tu atsakomybę jauti, o kaip tu, reiškia, gyveni savo kūrybai, ką tu kūri, ar tu irgi, reiškia, nedarai, nu, nekuri gėlyčių grandinėms užbenstyti. Visą laiką yra grandinės, kiekviena epocha turi grandinės ir jas reikia arba traukyti, arba uždenstyti. Tai vat reiškia, kokį mes dabar meną turim šiandien? Mes turim dangstymo meną. Mes turim iš tiesų visos premijos, visi paskatinimai, stipendijos, pensijos dabar, reiškia, dar prisideda ten pirmo laipsnio, antros, pusė, trečio, ketvirto ir taip toliau. Viskas, reiškia, tas iš tiesų menininkas kaip ir nuperkamas, kaip jis ir gildomas, reiškia, atrodo, kad valstybė tikrai sudaro tokias labai geras sąlygas, kad jis būtų ramus, bet vėlgi aš persukiu visą tą į kitą pusę ir sakau, būtent priešingai, kad valstybė tau įduoda ginklą, jinai randama tavo buvimą, jinai tave padrasė, jinai iškeliaičia tau drąsiau pasisakyti, kadangi tau tada nereik galvoti, kaip nuveikim nusipirkti baltus, ar užteks duonai, suprantate? Bet vėlgi atsiranda tas visiškai kitas kampas pasižiūrėjimo į savo darbą. Būtent premija, stipendija ar pensija, reiškia, padidinta už kažką rentą, sakykime, taip, jeigu jis gauna. Ar tai mes priimam kaip nuraminimą, nuramios senatvės, taip sakykime, gražios. Ar kaip būtent sudirginimą. Aš priimu kaip sudirginimą ir jūs girdite iš manęs, kad aš čia kalbu ir ne tik čia. Ir ten ir kitur tik tegul pakviečia, greit nekvies. Nes ir ten, kur kviečia, galvoja, kas pasakyta mums, ką jis pasakys. Ar mums reikia, kad jis tą pasakytų mūsų kanalį, mūsų laikraštį, mūsų savaitraštį. Štai čia ir prasideda visą tai, mums reikia. Burtis, kas negar, vienas, du, trys. Ir aš nesakau, aš kažkos, reiškia, toksai ypatingas. Priešingai, reiškia, aš gyvenu žaliakelį, turiu katiną, turiu duonukus, yra žmona. Esu miščionis, paprasčiausias miščionis. Aš mėgstu jaukumą, man patinka pakeliauti. Aš leidžiu kažkaip pinigų kažkokiam kelionėm. Neužilgų pradėsim šildinti namą. Apie kokią atsakomybę? Viskas yra gerai. Puikiausiai, pasižiūrėjom žinias, ten kažkur kažkas mūšas, nu tik mūšas. Aš važiuoju taksi. Ir vairuotojas sako, išėjo kalba apie Ukrainą, sako, ai man dzin, sako, kas ten, aš atsiprašau žargoną, tikrai ne vieta, bet nu, jis taip kalbėjo. Sako, man dzin, kas ten vyksta. Na, sako, nu žinotų, o man sako, nu ne visai. Ir atvažiuojam namų, iki namų. Aš kaip mašinos metu, dažnai važinėjau su taksi motoriais, kaip Binkis sakė, taksi motoriai. Tai reiškia, ir lipu, sako, ponas sako, bet jūs nesusimokėjote, aš sakau, man zinu. Būs, važiuokit, būs. O čia jam buvo necinu, kada jį palėtė, kada jis negautų.
labai greitai važiuoja. Taigi va, ir reiškia, ir tada aš jau sakau, matai, sakau, kaip pats pradėjo šimsuotis ir baigėsi, kad aš jau vis dėlto jau sumokėjau. Tai va, tai ir viskas. Noriu jums padėkoti, jūs taip gražiai pasiklausėte mūsų kalbos. Žinoma, aš labai esu neramus, man tikrai esu namuose, net su anūku pasišneka, kuriam 10 metų jis apsiskaitęs vaikas, pasišneka apie tai, kas vyksta, reiškia, kas, kai aš važiuoju į Seimą, sakė jisai man, sako, senelį, sako, tik tu gali kalbėti, ką nori, tu žinai, kad tai gyvas eteris. Tai jis mane taip padrasino, aš labai reiškia, buvau jam dėkingas. Ir iš tiesų, gerbėmė, jeigu mes jau baigėme tą monologą tokį su keliais muzikiniais pavyzdžiais, tai aš tikrai noriu jums palinkėti irgi, na, pasižiūrėkim, ką mes patys darom, kaip mes gyvenam, kaip mes viens kitą mylim, reiškia. Čia ne kunigo kalba šitoje vietoje, kad mylėti reikia, ranką, reiškia, nusižiūrėti, tam pasibaigus kažkokiai mišių daliai, pasisveikinti, paskui pjaukinti. Bet aš kalbu apie tai, kad iš tiesų mes daug kur prarandam džiausmo, gyvenimo džiausmo. Gyvenimas bėga. Tikrai bėga. Ir atbėga, reiškia, ir prabėga. Taip kad norėtųsi palinkėti kiekvienam iš čia, o galbūt ir bendrausiai toliau su kitais, kai ką papasakokit, pridėkit savo daug. Nes visuomet smagu pridėti naujo. Kaip ir jo, bet pasakai savo ir labai gerai tada gaunasi. Tai va šitie dalykai yra žavūs ir aš manau, kad iš tiesų mes dar ne kartą susitiksime. Prieš jūs būsiu ne aš, bus kitas žmogus, kitas kalbėtojas, kitas rodytojas. O iš tiesų, man atrodo, Onutės Narbutaitės opera, ką beje bekalbėtume, patiko, nepatiko, reiškia, kad jinai irgi labai, labai, labai įdomiai pasisakė, reiškia, ten karo. Labai įdomu. Gal tikrai mes dar nemokam pasižiūrėti, reiškia, tos įvairius kūrinius, priimti juos per patį kūrinį. Taip ir Bernardas Shaw sakė, kad joks recenzentas nemato tokio spektaklio, kokį mato visi likusieji. Ir tą aprašo pagalais. Tada visi sako, Dieve, ką mes žiūrėjom, pasirodo, mes ne ten buvom. Tai aš tikiuosi, kad jūs buvot čia ir už tai jums labai dėkoju.